Вікіпі і я сам прикіло спорами у 2014 метру. Пристала сама компанія Ultimate Deals і новий спрендимус, тра мусу компанія Дєге Video Wall Sprendimus, parduotuvėms, taip pat siūloma kvapų marketingo paslaugas. Tai pagal jūsų ženklą ir kokio tipo parduotuvę parenkame, kaip jį turi kvepėti. Yra toks emocinis marketingas, kada pirkėjai jūs atpažįsta iš jūsų kvapo. Taip pat siūlome internetinius radijus, tai yra galimybė turėti iš 15 tūkstančių net radijo stočių išsirinkti jums norimą muziką pagal jūsų stilių ir tą sprendimą turėti parduotuvėje. Taip pat galime pasiūlyti iš nuotolio valdomus reklaminius televizorius, kuriuose jūs transliuotumėt savo žinutę įvairiais būdais. Gali būti integruoti QR kodai ir taip toliau, viskas valdoma iš serverio, iš nuotolio, nesvarbu, kiek parduotuvių jūs turėsite. Tai va, kviečiame apsilankyti mūsų internetinėje svetainėje www.altumretail.com ir sužinoti daugiau apie mūsų sprendimus.